Tęsime žinias. Įsteigtas Arenos Nemuno saloje statybų rėmimo fondas. Anksčiau prognozuota, jog fondui miestelėnai bei verslininkai paaukos apie 100 milijonų litų. Tačiau tuo abejojantis politikai teigia, kad kauniečiai dosnūs nebus ir kaltina valdininkus reketuojant iš gyventojų pinigus. Nuo šiol kiekvienas sporto ir pramogų rūmų Nemuno saloje likimu besirūpinantis kaunietis turės progą asmeniškai prisidėti prie jų statybų. Rėmimo fondą įsteigusi miesto valdžia teigia, jog džiaugsis tiek paaukotų litų, tiek keturženklė ar didesnė pinigų suma. Tačiau tokį pasirinktą rinkliavos būdą kritikuoja ne vienas tarybos narys. Dabar gaunasi, kad savivaldybė, turėdama biudžetinės lėšas, ta prasme, kaip viena iš šaltinių finansavimo, tuo pačiu rinkdama mokesčius, keldama tarifus gyventojams, dar papildomai prašo susimesti šitam objektui. Miesto meras aiškina, jog paramos fondas teigiant ne kokiai nors organizacijai, o būtent savivaldybei, tiesiog kyla mažiau biurokratinių kliučių. Prognozuojama, jog į fondą bus surinkta per 100 milijonų litų. Tuo metu miesto valdžia Arenos techninį projektą rengiantis architektas Eugenijus Miliūnas informavo, jog projekto kaina jau didėja ir vietoj numatytų 190 milijonų litų gali išaugti iki 200 milijonų. Tokio didžio paramą iš Europos struktūrinių fondų tikisi gauti investicinį projektą rengianti savivaldybės administracija. Mes dabar prognozuojam, investicinis projektas bus daromas maždaug 200 milijonų sumai, tai yra maždaug 50 milijonų infrastruktūrai, 150 milijonų pati arena. Vėjo rytoj architektas Eugenijus Miliūnas išvyksta į Londoną susipažinti su šiame mieste stovinčia arena. Drauge su juo į Londoną 2 dienų komandiruotėn už mokesčių mokėtojų pinigus keliaus ir 4 politikai bei perpus mažiau savivaldybės statybų specialistų.